Sveiki, bičiuliai. Nu ką, išmiegau, bet kadangi šalia čia buvo mano miegojimo vietas šita kavinukė, o aš turiu jūsų vardų ir turiu visiškai tuščią trispalvę, kurią pakabinsim šiauriausias vietos Zelandijos, tai nors pildi dabar jūsų vardus, viską išsifiltravau iš PayPal'o, Patreon'o. Vis tiek populiariausia turbūt platforma gaunasi Svetbankas, bet pastebėjau, kad visai nemažai žmonės naudojasi ir PayPal'o, kartais Revolut'u, Patreon'as, YouTube'o narystės, tai žodžiu, iš visur išpiltravau jūsų vardus ir dabar, nuo paskutinio karto, dabar reikia surašyti. Markeriukas dar neišgaravęs. O kaip dar atsidurt ant šitos vėliavėlės, rasite blogo prašymę, tai labai ačiū jums, kad esat. Tai dabar pradedu pildymą. Nors atrodo gal ir nedaug vardų, bet čia jūsų 50 yra. Dar turbūt trigubai gali taupti. Vis tiek labai ačiū jums. Aš esu vardų pildymą pradėjau nuo Dunojaus kelionės. Tada plaukiau 4 mėnesius per Dunojų, tai baidarė neblogai užsipildė. Aišku, paskui sekė Čilės kelionė, kur irgi ant trispalvės rašiau vardus. Ir paskui Atlanto kelionė, kur rašiau vardus. Tai Atlanto kelionė vardų ten buvo supildyta. Aš manau, apie porą tūkstančių yra jūsų ant Lituanikos. Daug. Žiauriai. Tai va, tai šitą išskleisiu ir užkabinsiu maždaug už savaitėlės. Per savaitę laiko, jo, kažkas tokio, kol pasieksiu šiauriausią tašką. Ten ir paliksiu trispalvę. Tai manau, kad poryt. Dabar reikės kas 2-3 dienas papildyti trispalvę, kad kuo daugiau vardų užsipildytų. Žodžiu, ką, baigiu kavą, judom toliau. Kaukapakakapa. Nors sudėtingas pavadinimas. Pala, pakartosiu. Kaukapakapa. Kaukapakapa. Okei. Mažas miestelis. Bet turi, va, biblioteką užtat. Ir atsiminimų holo, memory hall. Jora! Your soul is the ocean, and I can't touch the floor. So
kažkokie įdomus bokštai pastatyti. Privažiuoti tenais arčiau nelabai išeina, bet su dronu kadreliai neblogiai. Na, jeigu šiandien viskas gerai, tai turėčiau pasiekti beveik tašką, iš kur pradėjau savo šitą kelionę. Mangafai. Ten realiai per valandą dvi tik tais atstumas. Bet aš toliau judėsiu šiaurę. Dar iki finišo yra laiko. Bet oras lepina mane, tai nėra kur skubėti. Dar geras pusantro mėnesio ir prasidės šiandien pavasaris. O, čia smagu ženklus. Kaip sakoma, kiek teko bendrauti su dviratininkais, tai visų jų mėgstamiausias ženklas yra būtent šis. 9% žemyn. Nu, kartais procentų nerašo. Tiesiog žemyn kelias. Čia geras namelis ant vištos kojelės. Geras. Išsikėlęs. Nu, dar taip nematęs. Bet panašu, kad arba namas ruošiamas išvežti, arba atvežtas naujai. Ant to jūsų kaltas ir stovi savo. Kolas. Nu, vaizdas toksai. Žaluma aplinkui. Kalvelis. Faino panorama. Teledabių. Karvelės. Tuo leisius nuo kalno. Dar vieno. Ir šauksiu pirmą kelią. Iškiai pasistiprinau. Dabar jau realiai galima iki 6 minti. Dienas produktyvesnės darosi. Gerai, taip saulutė čirškina. Ai, šilta gera. Vasarėlė.
Na, pasiekiau kryžkelę. Į dešinę Auklandas, į kairę Fangarei. Bet man užteks davažiuoti iki Brindervin. Ir tada suksiu į kairę. Tai žiūrėsiu, ar dar šiandien spėsiu pasiektą tašką. Ir kažkur suksiu nuo kelio ieškot palapinės. Bet dar turiu gerą 1,5 valandos šviesos. Tai matysim. Maistą turiu, tai kaip ir nieko stot niekur nereik. Gert turiu. All good. Tai nusukimas nuo pirmo kelio į 12. Brindervin. Yes. Laukiu šitos kryžkelės. Dabar 12 kelias bus mažiau apkrautas. Bus galima ramiai ieškot, kur mėgot. Šita kryžkelė taip dalinai simboliška man. Dar laukia. Jo, dar biškyra yra. Tai jo, jeigu tai va durtume oro liniją, turbūt koksai 15 km. Ir būtų namai. Bet nusukinėjom toliau, judam toliau. Štom 4 kilai, ne blogai. Be 10-6. Tiek ieškojau vietos, kur palapinė nusimės, kad privažiavau dar kitą miestelį. Jo. Tai savo lietai slampinėjau ir dairausi kairį į dešinę. Nu, nežinau, suradau žiauriai keistą vietą, bet visai manau, kad tinkančia. Žodžiu, radau čia futbolo regbio stadioną. Gaugla kažkur ten, bet žiūriu, ir budintysis kažkoks yra, ir apšviesta nemažai, ir plus jeigu ryte ten bus treniruoti, tai dar gausiu iš kamulio, tai iš jūsų bus žvaigždutės akysė, tai pagalvau, gal pasuoju su to regbio fieldu, bet šalia regbio buvo parkavimo aikštelės su truputį žolės gražiai nupjautos. Bet vėl galvoju, ten būdi žmogus, pamatys palapinę, pradės ten sakyt, pakuokis dar kažką. Ir nuo tos regbio vietos pamačiau už kanalo kažkokį žolės plotą. Važiavau visą teritoriją, žiūri kažkoks autobusų parkas. Ir už šito pastato žiūri visai gerai. Ir žalė nupjauta, ir čianais nupjauta žalė. Tai galvoju, gal visai ar nieko, pasislėpsi nuo visų. Va tokia vietelė. Čia vanduo šnypšė. O va čianais už to banano jau parkingas regbiai. Tai nu ten ir pamačiau, čia šitą nupjautą vėją. O blemba, galvoju, visai gerai. Čia šitas užstoja nuo miesto pagrindinės gatvės. Atvažiavau. Tokia keistoka vieta, bet nieko labai gero nerandu čia visai. Padoriai. Nu, bananai auga. Tokia čia ir žiema. Nu ką. 7 laipsniai.
124 diena užbaigta. 92,64. 5:54. Sukilta 1425. Na ir viso 7543 km nukeliauti per 457 valandas ir 56 minutės. Tokie skaičiai. Šiandien nemontuosiu vlogo, sumontuosiu ryte. Nes visą laiką būna pasirinkimas. Arba montuoti va dabar iš karto, nuspaudus kamerą, eiti ir susimontuoti, ar montuoti ryte. Tai priklauso nuo nuovargio, nuo nuotaikos. Tai šiandien gal eisiu dabar iš karto miegoti. Daugiau pamiegosiu ir rytoj ryte pasidarysim darbus. Kas jums dienos. Ačiū, kad žiūrėjote. Sutiksime rytoj. Iki.